Sekantis epizodas jau lupam. Jį filmuosiu už kelių dienų, bet pamatysit po šito epizodo praėjus apie savaitę. Bet jau viskas pradedu darbus. Kas čia, Kas? Labas vakaras. Užeikit, nelaukiu, bet prašom, užeikit į mano kuklę lušnelę. Duris uždarykit, nevaldiška šiluma. Tai šiandien papasakosiu jums apie savo ištaigingo karavano, jeigu iš tikrųjų tai kuklios lūšnos vidų, kaip jinai atrodo, kas čia yra, ko čia nėra, ir ko čia trūksta, ir ko čia yra per daug. Pelėsio, per daug kažkas galiu pasakyti. Žiauri, per daug čia buvo operatorių. Kalbant ne apie pelėsę, tai mes esame karalių miegamajam. Kaiminystėje sklinda legendos apie garsus sklindančius iš šitos patalpos. Daugiausia knarkimas ir bezdėjimas iš principo, nes aš čia gyvenau vienas. Šiuo metu čia gyvena mano bičiulis, geriausias ir vienintelis Wilsonas. Kas nežino, tai yra personažas iš filmo Prarastasis, kuris taipogi panašus į mane, arba aš į jį, ane labiau. Taip, tai miegamasis, kuriam turime Džisko arba Ikėjos žaliuzės, kurios biškino drėgmės nebenori susitraukti, bet šiaip labai fainas dalykas, rekomenduoju, labai patiko, va, taip tik, viskas uždaryta. Turim erdvę sieninę spintą, tarp kitko, kas nematėt video, kur laidoju suktuką, tai čia yra švarkas iš gausos už, aš 9 eurus už tą kostiumą sumokėjau, kad nufilmuot video vieną. Vat ant tiek. Čia grinai kaip MTV Crips dabar gaunasi. Žodžiu, stalčiai čia jaučiu triusikų dar mano yra. Realiai užtenka. Šiaip, kaip viengungio lušneliai, tai užtenka tikrai čia vietos. Ko čia per daug, kaip ir minėjau, tai jo, drėgmės. Deja, bet pradėjus lysti šiek tiek giliau ir apstai po žiemos atvarius pastebėjau, kad drėgmės čia yra daugiau negu norėtųsi. Bet ką padarysi? Lupsim, matysim, kas gaunasi. Iš principo taip, tiesa, čia dar šitoj spintoj yra automatukas, pagrindinis elektros. Čia atvesta, taip išlenda iš žemės, o šiaip skydinė yra laukia. Čia miegojau visus vieną kartą, visą laiką svetainį miegodavau. Nes šiaip jo, aš gyvenau už tą namelį žiemą. Eime toliau. Užeikit į svečių kambarėlį. Nu, šiaip vaikų, bet tarkime svečių. Turim spintą, kuri neatsidaro, nes yra pakrytę lubos, tai šitam kambarį lubos tikrai lupsis. Bet šitas kambarys turi privalumą. Kaip jau minėjau, čia vaikų kambarys. Pijau. Mažulės, ateikit pas tėtuką. Šitą iškirpsim. Gerai, užtenka. Einam kitą patalpą. Šitą patalpą aš vadinu apmąstymų kambarėliu. Apmąstymų kambarėlį yra 3 privalumai. Pirma, tai Dormeo minkštas kilimukas, žiauriai fainai basom. Antra, tai yra biologiškas, ekologiškas tualetas. Trečia, tai yra šitas šviesos jungtukas. Tadam! Nu ir ketvirta, tai čia yra apmąstymai vyksta. Tai va taip atsisėdi tiesiog ir svarstai, ką netaip nuveiki savo gyvenimu, kad esi ten, kur esi. Bet viskas gali būti ir blogiau, gal, arba ne. Bet užtenka apie apmąstymų kambarėlį. Eime į dušą. Dušas šiandien tikrai atlieka dušo funkciją. Nerodysiu jungiklio, nes jeigu išjungsiu, nebejungsiu. Namelėje nėra vandens, bet kai lyja, jeigu atsistosi po šią skylę, galėsi išsimaudyti. O šiaip yra netgi ir dušo rankinėlė su tokiu kabliuku. Kas esat biški labiau išdykę, tai čia šiaip turi tokią funkciją kaip rabbit. Suprantat, ką turiu omeny, kas nesupranta, tai arba per jauni, arba per seni dar esat. Toks dušas, tarp kitko, visame namelėje yra sumontuotas elektrinis ekologiškas šildymas, ekologiškas galbūt gamtai, bet ne kišeniai. Be šito daikto namelėje gyventi yra neįmanoma, nes visos rozetės yra angliškos. Ir būtinas perėjimas iš anglų į Europą, kas užknisa, kad, nežinau, čia vėlgi, elektrikas iš mano šūdinas, esu ne vieną dalyką sudeginęs, tai žodžiu, daugiau aparatų pakrovus svyla rozetės, tai su elektra čia tikrai reikės persidarinėti, bet tai čia ir taip elementaru, kad jeigu čia kažką darant, tai būtina persidaryti, nes kitaip bus šikna. Nefilmuo grindų, nes daug pelėsio. Čia būdavo valgomi pietus, pusryčiai ir vakarienė su vaikais. Šiaip daug juoko
nuidėję šitoj virtuvės zonoje, taip vadinkim, koldūnų kiek privirta. Va, neparodžiu, tai realiai spintelių gausa. Nu vėlgi, turim omeny, kad tai yra karavanas, turim šaldytuvą, turim spintelės, turim šiaip. Va, čia yra iš principo dujinis katilas, kurio nė karto nebuvau pajungęs. Nežinau, ar jis veikia, nes naudodavau... Palauk, kaip aš dujas naudodavau? Nežinau. Žodžiu, šitas turbūt neveikia. Parduot galiu. Kam reikia pečiaus? Parduodu. Nes aš pasistatydavau laukia balioną ir tada tiek židinį, tiek čia veikdavo dujos. Tai šitas šūdas nežinau kam. Jisai turbūt irgi kažkokiu būdu pasijungia. Dar šito neanalizavau. Turim stoglangį. Tarkim, čia visada mūsų pilna. Blemba, kiek čia mūsų būna. Ir lempose šitose. Visada pilna mūsų. Nu, tai aišku, dabar nufilmavai, kaip čia viskas. Bet gerai, rodyk žmonėm natūraliai viską. Nereikia čia apsimetinėti. Lupsis lūpas, žodžiu. Ir tada turim svetainę. Turim svetainę, erdviausias kambarys visam namelėje, visam karavane. Iš svetainės apsisuk. Čia bus išėjimas į terasą. Čia yra žiauriai fainas momentas. Tai... Vat būtent čia bus terasa ir pro šitas duris bus galima išeiti į terasą. Neiškriūk, nu. Dar reikės, kad pafilmuotum visą sezoną. Svetainė iš principo man viskas čia ok. Nu, aš ta prasme vėlgi čia nenoriu daryti kažkokio ekskliuzyvo. Man iš principo toks darosi, kai aš pagalvoju, kad čia darysiu kažkokį glamūrą, tai iš karto toksai, nu, ne. Ir viduriuot norisi, ir vem, tai ne apie tai. Kad persidarys erdvės, tai taip. Bet kiek įmanoma paliksiu visko daugiau. Iš išorės, kai apsitvarkys sienos, apsišiltins, vidų keisiu tik ten, kur būtina. Čia aš realiai visą laiką ir leisdavau. Atsikeldavau ryte, tai būdavo apie 6, esu atsikėlęs prie 4 laipsnių šilumos, jeigu tai galima padinti šilumą. Bet jo, gyvendavau aš čia ir atsikėlęs, kadangi vandens nėra, tai dar šokdavau į ledo vonę. Yra netgi rilsas, kur lipu į ledo vonę. Viskas, va toks tas vagonėlis. Šiaip tai jis žiauriai jaukus, žiauriai fainas, neskaitant to, kad aš į debilas užleidau. Jo, užleidau ir gavosi, kad apturėjom drėgmės, apturėjom šiokių tokių problemyčių. Šiaip jisai viskas su juo fainai. Ta prasme, aš kadangi esu neužauga, tai man ir tos lubos, va, viskas čia gerai. Čia sietynų nekabinsim kaip Titanikė, ne? Vidaus dar labai negalvoju, dabar viskas yra sutelkta į išorę, kad padaryti išorę, o vidų galima daryti žiemą, kai jau laukia šalta. O, oda jau skraido. Tai, žodžiu, tiek turbūt to vidaus. Norėčiau išlaikyti kiek įmanomai tokį, koks yra. Kaip tai pavyks, matysim, nes pirmas dalykas tai bus inspekcija. Tai būtent nusilupus skardas, įsivertinti karkasą. Ir tada matysim, kiek yra pūvinio, kiek yra drėgmės, kiek ją pavyks išdžiovinti tą medieną, kiek reikės pakeisti ir panašiai. Stengsimės pakeisti kuo mažiau, kad tai būtų kuo praktiškiau ir finansiškai mažiau skausminga. Labai daug kas vis dar klausėt, ar apsimoka šitą projektą daryti. Neįsivaizduoju, kiek žmonių man rašo, kad ačiū tau už šitą projektą, nes pats noriu įsigyti karavaną, gyvenimiška situacija yra tokia, kad negaliu turėti namų, bet norisi kažkur gyventi nenuomojant. Tai taip, šitas projektas bus tikrai labai naudingas daugybė žmonių. Tai dar kartą ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad komentuojat, palaikot. Sekantis epizodas jau lupam. Jį filmuosiu už kelių dienų. Bet pamatysit po šito epizodo praėjus apie savaitę. Bet jau viskas pradedu darbus, jau žinau, kur pirksiu medieną, jau žinau, kur pirksiu šildymo medžiagas, jau turbūt žinau apie rekuperatorių, kurį naudosiu, greičiausiai žinau elektroniką ir apšvietimas ir jau daug dalykų žinau. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad komentuojat, ačiū, kad palaikot, jau pradedam daryti, o dabar pizdat iš čia. Lauk, greit. Ir greit uždarot, šildymas kainuoja. Eik nuo durų! Maunat iš kiemo, sakau. Aš neokauju, kai trauksiu su plėtinė. Važiuok, viskas.